jau prezidentas Paksas atsakys. Gerai, aš pasikviečiu prezidentui. Jis, kaip ir Rolandas jau paminėjo, kad jis tik tai jau kalbėjo su ponu Berosa, kalbėdamas apie Ignalinos uždarimo problemas, o aš matau tokius individualius veiksmus. Dar tiesiog vėl grįšiu prie tos europarlamentarus, kurie dirba kažkokiam komitetui pareigoti parašyti gerą raportą darbą, nu ir sieną garsina Lietuvos vardą. Bet vis tik tai apie tokį susivienimą, įsibrandulį, nu kažkaip tai. Jūs išrinkdami tautą ir išlydėdami visi kažkada, kaip sąžiūrėjau, laikais į Maskvą, su kažkokius suvažiavimus, ten vyko didžiausi mitingai pareigojimai, o ten, nu, toks, nu, ne tik grybo bičių įsivysis, kad kiekvieną savo. Kažkaip pro Maskvą pamatraukės. Kažkodėl. Tos kažkaip sugezėjo. Bet man supratimo, kad Europos Sąjunga narystė Europos Sąjungoje tai yra netikslas. Ne tik pabaiga, tai yra priemonė. Tai priemonė pasinaudoti, kad sukurti gyvenimą valstybėje kitokį. Tai galėčiau sakyti, turtingesnį, saugesnį, gražesnį, laimingesnį, atsakingesnį, takingesnį, ką tik nori. Čia priklauso, kokią tu matai perspektyvą Lietuvai. Ir būtent narystė tą galimybę duoti. Bet vėl aš grįžtų prie to, tas patenkas lietuviškas palankumas, kad mes negalim savo tikslų pasiekti, kadangi jų nesiekia. Kadangi, reiškia, pirmas lietuvų politikų bruožas, kad nepaprieštaravo niekas. Tik greičiau nulemti galvą, sulemti kelius, sulemti stuburą, reiškia, ir sutikti su viskom, kas mums yra pasakyti. Ta pati elektrinė, dar kartą pasikartosi, nebegrįžtų. Taigi neoficialiuose kalbose, pokalbiuose Europos politikai sako, jūs rupušiai susitarkit tarpusavį. Susitarkit, pasakykit savo nuomonę, jeigu susitarsit. Ir taip mes ir padarysim, kaip jūs susitarsit, nes visos galimybės yra. Bet kai prasideda žaidimai, vieni nori daugiau dujų nupirkti, nori daugiau pinigų, kiti bijo atsakomybės, kiti bijo paprieštarauti, taip ir gal. Dabar dėl susitarimų. Aš kiek bendrauju su mūsų atstovais dabartinės europarlamentarės, nematau problemų. Nematau problemų kalbėti susitarti nacionaliniais klausimais. Tiesa, jų išskyrus galbūt Ignalina, kadangi Ignalina dabar buvo uždaryta, tokių ir nebuvo. Aš uždavinį kelių savo ir kolegoms žymiai didesnį, kad mes susitartume ne tarp lietuvių europarlamentarų, bet kad mes susitartume apie Baltijos jūros regiono valstybės, kad šitie europarlamentarai susitartų. Trys mūsų valstybės, Lenkija, Vokietija, Skandinavijos valstybės susitartų. Ir kad kažkaip paitakotume, kad srautai pinigų ateitų į šitą regioną, ji ateis į tą regioną ir tuotinius daugiau. Ji dabar gimės, žiūrėkit, kiek metų žinėkam apie jungtį į Lenkiją, kiek? Aš nežinau, aš atsimenu gal kokias 20 metų. Žilas senovė. Žilas senovė. Kaip įsikirtom vietoj, kaip stovim tai čia. Šnekam jau nuo 99 metų apie Reilų Baltiją, tai iš tikrųjų žinkėlį. Vietoj stovim. Šnekam apie dujotekius, arba ten naftotekius, arba ten saugyklas kitų dujų. Vietoj stovim. Aš noriu pasakyti, kad mūsų valstybės valdymo problemas, kad čia ne Europos Sąjungos problema, valdymo problemas yra patys didžiulis numeris vienas. Pasikeičia politinė valdžia, valdininkai ateina raportuoja, kodėl jie nesugirbėjo to dalyko padaryti anai valdžiai, o šitai valdžiai sugirbės. Pasikeitė vėl valdžia, vėl ateina taip patys valdininkai, vėl raportuoja, kodėl mes nepadarėm to ir to. Ir stovim tom pačioje vietoje. Tilta tebetisėm, tai tai jau Ignalinoje sudarėm, bet tilta dar tebetisėm. Jeigu dabar mokėsime, tai kad nupirktume elektros energiją. Lenkai visiškai nesinteresuoti šito tiltu. Absoliučiai. Tai dabar, kaip aš supratau, Rolandai, ten praėjusią kadenciją visą laiką, tai buvo tokia 2K problema, aš dabar priskaičiuoju, kad ir net 4 galvas kąja. Ir Kubilius, ir krizė, ir klimatas, ir kainų augimas, tai šitą reikia skrybūs. Gediminai, noriu pasakyti, jau istorija, bet pakankamai svarbi. Kai mes buvom stebėtojai su kolegarimo ir lietuviškos delegacijos iniciatyvų Europos parlamente šiandien egzistuoja ir praeitojo kadencijoje Baltijos intergrupė, tai buvo mūsų lietuvių iniciatyva. Jei kūrėm ir buvo labai sveikintina. Visi sveikino, nes tai būtų atsvara tai pietiniai dimensijai, viduržemė jūros, nes nebuvo Baltijos to šiaurės dimensijos. Tai buvo iš vienas momentų, jis atsirado, mums būnant stebėtojais. Po to jau tapo normalia intergrupė, kai jau atsirado šitas. Tai labai, labai konkretu, aš noriu, antrindamas gerbiamam kolegai Rolandui, pasakyti, kad
pagrindinė Lietuvos problema. Pabandykime atsakyti klausimą, aš nerandu atsakymo, čia ir kultūrinis, ir politinis, ir socialinis fenomenas. Lietuva per 20 metų nepadarė nei vieno tarptautinio projekto kaip valstybė. Suraskit nors vieną, ne privatus, ar ekonomikoje, ir socialinius projektus, ar tarptautinius politinius. Pažiūrėkim, labai yra arba kažkas kitas inicijavo. Ekonomikoje aš nerandu nei vieno regioninio projekto ar kažkokio europinio, nedrįstu net svajoti. Nėra toj patirtyje. Ar tai būtų jungti su Lenkija, ar dvišaliai, daugia šaliai, regioniniai Baltijos. Ar čia yra, iš kur tai plaukia? Ir ar tas mūsų, va, ir čia atsiranda kažkoks, genetiškoj kažkaip mes esam. Norim save užsidaryti, o dabar esam pilėnų sindromą. Kad mūsų visi puola. Bankai iš Švedijos puola, iš rytų puola ten. Kažkas su dujom važiuoja, nevažiuoja rūštuką, iš vakarų puola riteriai ten ar dar kažkas. Ir mes, tas pilėnų sindromė, atrodo, mūsų kažkas visą laiką, mes visą laiką gynybiniai pozicijai. O ne, tai tie, kurie puola, dar tai bandom ginti šiandienimis. Mes visą laiką užsidarė gynybiniai pilėnose, nes mūsų visi kažkas nori. Visi didesni, galingesni, stipresni. Tai visi tokia koncepcija buvo formuojama.